Patinko, Kirkšnė. Dabar normaliai, dabar jau pigiot nereikia. Kokį pamatyti? O kaip bus rytoj žiūrėti? Iškiliūna, kada jau. Eini žaisti ir atrodo viskas normaliai, tai vienas sunkinėse kažkas atsitinka, kitose Darius Songaila pirštą iš kaip sakyti, išnėrė, nu, tiesiog paisu, nu, bet tai iš tikrųjų, tai ką, sakau, nėra tokia trauma, tokia kvaila trauma, nes ir atrodo, nežaist negali, ir žaist gali, apie žaidį pusę jėgos, nes biški gaila tikrai, bet svarbiausia, kad laimėjom ir tikiuosi, kad su prancūzai žaisim geriau. Nu, kad labai tokios rungtynės buvo, kaip nelabai kas eina į mūsų pusę, kaip sakant. Ir aš manau, kad labai yra svarbu laimėti tokios rungtynės. Ir sakiau, negali visą laiką žaisti labai gerai, būt pakilime ir būna tokių dienų, kaip paprasčiausiai ne viskas sekosi. Tik ir šiandien mes galbūt per tos kelias dienas truputį paradom savo tą susiklausimą, savo ritmą, biškai neišėjo į naudą. Sakau, reikia tikėtis, kad su prancūzais bus vėl viskas normaliai. Neparankus, bet aš pavyzdžiui manau, kad buvusios italų komandos mūsų šiandien būtų aplošę, nes mes tikrai šiandien neblizgėjom, jie nežinau, kažkaip jie man atrodo daug labai šansų man davė išlošti sunkinės ir ant galo mes tos šansės pasinaudojom, kaip sakant, gerai, sakau, gerai tas, kas gerai baigėsi, dabar reikia tik taip, nes pasigėjo traumas, vėl gerai pasinaudoti, susitelkti ir eiti su prancūzų.